Kauniečio mokytojo Laisvūno Muralio feisbuke vien Rusijos politikos propaganda. Jame gausybė Amerikos prezidentą pašiepiančių karikatūrų ir nuotraukų, po kuriomis mokytojo komentarai, kad amerikiečiai valdo Ukrainą ir kursto karą. Mokytojas ragina žiūrėti Rusijos žinias, neva tik jose visa tiesa apie Ukrainą. Mokyklos, kurioje Muralis dirbo 8 metus, direktorė nustėro sužinojusi apie tokią pavaldinio popamokinę veiklą. Atsidarau ir išsigandau, kiek pridėta visko, tada mokytoja, kadangi šiandien darbe nėra, skubiai iškviečiau į darbą ir jisai be ilgų tik įėję, sakau, supranti, dėl ko pakviečiau, sako, suprantu, aš išeinu ir parašė prašymą nuo šios dienos atleisti iš mokytojo pareigų. Ar jis pasiaiškino? Kažką paaiškino, kad jis ant tokius įrašus? Jis labai jaudinosi ir jisai tik tiek pasakė, ach, šitaip suprantama demokratija. Tai va, cituoju jo žodžius. Lietuvos ryto žurnalistai informatikos mokytoja sutiko išeinantį iš direktorės kabineto, ką tik parašiusi prašymą. Aš tai galiu pasakyti tik vieną dalyką. Facebookas mane atleido šiandien, Facebookas bus uždarytas. Ir aš tokio savo nuomonės nereikšiu. Jūs sakot, randat, ką randat, tą įdedat ten, ar ne? Aš nieko pas nerašau, nors aš kažkokią vis tiek nuomonę turiu, kažkokią galiu pasidaryti analizę iš įvairių šaltinių pasaulio, bet aš nedarau. Nors mokytojas aiškina, kad tai, ką rasdavo internete, platino be savo komentarų, tai netiesa. Įkeldamas Ukrainos prezidento fotomontažą su kilpa, mokytojas prirašė, už genocidą teks atsakyti, ir tokių komentarų ne vienas. Jūs pažiūrėkit, Facebook'e tenais prirašyta ne tie. Ten tie karo kurstinų visokių prirašyta, nedaug tie. Jūs turbūt neskaitėt ten daugiau. Putino politiką palaikot? Ar jūs turit, norit mano nuomonę? Aš jau sakiau, visi šitą bus panaudota prieš mane. Pasak švietimo ir mokslo ministerijos, tai ne pirmas atvejis, kai mokytojai Facebook'e skleidžia Rusijos propagandą, nors puikiai suvokia, kad ją skaito ir mokiniai. Švietimo įstatyme yra pasakyta, kaip mokytojas turėtų būti, dirbti ir kokias formuoti nuostatas mokiniams. Patriotizmas, tautiškumas ir taip toliau. Tai, sakykim, prieš rašydamas, kad ir Facebook'e, mokytojas turėtų pagalvoti, kokią gali turėti įtaką ir aplinkiniams. Tai yra kolaboravimas ir pagalba šitai agresyviai valstybei purenti dirvą savo tai teroristiniai ideologijai ir Lietuvoj. Ir jeigu kas nors bandys kaltinti Lietuvą už tai, kad išeina iš darbo žmonės dėl pažiūrų, tai ne pažiūros. Tai yra antivalstybinė veikla, tai yra nelojalumas savo valstybei. Pasak Juknevičienės, pastarosiomis savaitėmis socialiniuose tinkluose padaugėjo prorusiškų pareiškimų, todėl teisėsaugininkai turėtų išsiaiškinti, ar tai pavienių Rusijos propagandos paveiktų žmonių veikla ar specialiųjų Rusijos tarnybų. Reporterės Aušrinė Ionovienė, Kristina Karlonė.